Ar tu sutiktum su manim, kad vyras vyrą mylintis ar moteris moterį mylintis, jie galėtų turėti paveldėjimo civilinės sąjungos aspektais pagrįsta garantijų pynę taip, ir malūną. Taip, kaip, kaip mes tą siūlom, mes tą siūlom. Mesgi tą siūlom per susitarimą dėl bendro gyvenimo. Tai yra registruotas projektas. Kartu yra artimo ryšio projektas, kuris registruotas mano. Ir šitie du įstatymai, jie užtikrina visas teises. Okay. Tai visas aš nežinau teises užtikrina. Tai kur tu anksčiau, aš nežinau. Ne, nu tai yra registruotas Seime, tai okay. jis ir yra blokuojamas. Taip, bet tu turi tokius dalykus reikia komunikuoti. Čia, ai, čia, čia tai amžina, amžina galim... konservatorių problema komunikacija. Tiesa? Ne, čia ne konservatorių. Prasme, čia, čia yra krikščionio demokrato. Okay. Čia yra... Laidą remia Meistro namai.